Europos socialiniai fondai. ESF akademijoje esame jau ketvirtokai. Ką nuveikėme? Oi, labai daug. Jeigu reikėtų išvardinti, ko gero, ką nors būtinai pamirščiau. Geriausiai atsimenu, kai darėm video apie Audrių. Įdomiausia apie Audrių. Audriaus video. Kai darėm video apie Einšteiną. Audrius Marijonas! Prisimenu, buvo linksma filmuoti tą video. Jo proto galiai negaliojo jokie Newtono dėsniai. Tu vis dar esi mūsų mokyklos Einšteinu, tiesa? Haha, tai žinoma. O man labiausiai įsiminė ESF akademijos metų baigimo koncertai. Buvau Kaune. Važiavome į Klaipėdą. Mūsų mokyklos buvę mokiniai, man atrodo, buvo Druskininkuose. Buvo labai smagu! Woohoo! Buvo beprotiškai linksma. Aktyviai dalyvausime ir šiemet. Taip! Mes esam su